pagrindinėje mokykloje, vyresnėse klasėse, ne paskutinėje klasėje, tie, kurie nori studijuoti kalbas, kad leistų nors vieną savaitę, nors kelias pamokas pravesti, kas yra esperanto kalba, kad būtų lengviau kitas kalbas mokytis. Bet neleido man susitikti su mokytojais, pagrindiniais, kurie dėstau. Moksleivė, kuri mokosi vieną kalbą, kitą kalbą ir per pamokas kiek išmokdavo man labai daug išlamuodavo net mintinai. Tai va tokie turi moksleivė, man, jeigu pavadinsiu moksleivės. Nu, jeigu parašyčiau straipsnį, pavyzdžiui, laikraštį, aš labai abejoju, ar daug ateitų mokytis. Tai va, nu, pavyzdžiui, buvau poliklinikoje, sėdėjo, įsiemiau žurnaliuką, ten anegdotų yra, aš to pažinau, esperanto kalbą ten išverčiu. Susidomėjau. Tai noriu mokytis. Telefoną davė, vardą davė, žodžiu, nuo rudens pradėsiu. Ir šitai rinksiu tik tai. Aš manau, kad pasidalintų gal ir kiti. Man atrodo, kad kiekvienas esperantininkas turi pasidomėti ir daug jėgų padėti, kad atvesti kokį nors žmogų, kuris panorėtų mokytis esperanto kalbos. Mes šitai darydavome. Šitai nėra. Juk anglų kalba. Kadangi nebūdavo knygų, tai mes stengiamės tada žodžiu išleisti mokymo priemonių tokių. Norinčiuko knygą išgyvenam, tylio gyvenimas ir mintis, mirtis, žodžiu, skaitant, yra lietuvių kalba, yra esperanto kalba, prašau, galim mokytis ir lyginti. Ir daug tokių dalykų mes panušėm. Žodžiu, išleidom iš viso 26 knygas, dvi lietuvių kalba, o visos kitos yra papildoma medžiaga, baigus elementą kurso. Ir lyginti, čia lietuvių kalba, čia esperanto kalba. Mat, tokia mano metodika būdavo. O tai mes kolos